Sveiki, čia šitoks reklaminis skelbimėlis Kaune Liepos 2 dieną, 21.30, tai yra sekmadienį vakare, vėlokio vakare, Kauno pilyje, tiesiog už Kauno pilies, dabar jūs matote vaizdą, šitą sceną vyks vaidinimas Barbora Radvilaitė. Prieiti prie scenos reikėtų nuo rotušės pusės, nuo rotušės aikštės. Už pilies dabar, kaip jūs matote nuotrauką, yra Neris teka. Taigi kviečiame visus kauniečius ir kaunosiečius praleisti ir tikrai tai žodžio prasme pasikultūrinti, nes padaryti nauji soliukai, jie dabar yra čia apačioje, nesimato, ir bus įdomus vaidinimas gražioje aplinkoje. Ir manoma, kad nebus to blogo oro, kokį pranešė sinoptikai. Laukia jūsų tie, kurie vaidins ir tie, kurie surengė tą visą renginį, dekoravo, apšvietė, suruošė. Ir dėkuoju už dėmesį, su visu buvo Robertas Maskevičius. Iki malonaus.